Bet jūs suprantate, kad tai yra žmogus, tu kuris laužo. Aš kitaip suprantu. Jūs manęs netuinkit. Tai aš manęs irgi netuinkit. Aš jūsų niekada netuinau. Sakai, tu ir supranti. Niekada nesakiau. Jūs ką tik pasakėt, nu. Bet jūs suprantate, kad tai yra žmogus. Jūs suprantat, jūs sakai, tuinau. Tu ir supranti. Niekada nesakiau. Aš turiu savo nuomonę. Pone Žemaitaiti, tai galėsite įrašą. Jau jūs mane tuinat ne pirmą kartą ir aš tai jūsų niekada netuinu. Tai ne, tai galiu dar ne paskutinį kartą. Repetitus. Sau galiu daugiau leisti. Sau galiu daugiau leisti. Sau galiu daugiau leisti. Tai prasme, o kodėl jūs galite sau daugiau leisti? Tai vat aš todėl galiu leisti, todėl kad suprast vieną paprastą dalyką, gerimo politologė. Aš nesu tu jums. Aš dar kartą jums sakau. Aš nesu tu. Jeigu jums nepatinka, mes prašom pagarbos tiesiog. Tai aš jums ir gerai sakau, ponė jūs. Tai aš jums ir gerai sakau, ponė jūs. Tai aš jums ir gerai sakau, ponė jūs. Tai, kad jis žudo savo žmonės ir laužo jiems kalus, jums nieko nesako. O palauk, o Lietuvos saugumas, Lietuvos policija prie Seimo, kada piketavo su banalinimu. Bet čia yra vatobatizmas, ta prasme, taip, jūs, aš klausiu apie Lukašenką, jūs kalbat man apie Lietuvą. Ne, man nėra jokių problemų, aš nematau. Ne, man nėra jokių problemų, aš nematau. Ne, man nėra jokių problemų, aš nematau. Gerai, jūs nematote problemos, kad jis žudo žmonės ir laužo kalus. Nematau jokios problemos. Aš negirdėjau, kad iš Baltarusijos būtų raketos leidžiamos, kad būtų man, duokit pavyzdį, parodykit kur. Per Baltarusijos teritoriją. Kur yra. Bet duokit kokį man pavyzdį dabar parodyti. Žiūrėkit, dar kartą. Duokit man pavyzdį, kur iš Baltarusijos teritorijos raketos skrido. Nėra. Taškas. Sekantis klausimas. A ja šičias vam pakažu, atkūda na Belarus gatovilis napadėnė. I jesli by za 6 часов do operacijai ne byl nanesen preventyvnyj udar po pozicijom, 4 pozicijai, aš šias pakažu kartu privoz. Ir šitą valdančią daugumą konservatorių, liberalų ir visą šitą peklą, kuri yra žalta, jos nustumsi didelės paraštės. Ir bent jau 10 metų mes daugiau politinėme laukėjų nebematysime. Šiandien ne tik, kad miškus atsidinam, bet mes turime ir auksinį kastuvą. Tas auksinis kastuvas buvo 2020 metais padovanotas tam, kad užkasmėm konservatorių. Tai tikėkime, kad vieną kitą konservatorių tarp eglučių ir pušelių mes ir pakasime.